Labas rytas. Dviratukas jau paruoštas žygiui arba kelioniai. Šiandieną keliausiu vienu iš gražiausių Norvegijos kelių. Kiti sako, kad čia yra irgi vienas iš gražiausių pasaulio kelių. Tai yra šiaurės arba Atlanto kelias. Ir šis kelias prasideda būtent nuo čia, nuo šito miestelio Bud. Šiandieną išmiegojau šio miestelio kempinge. Paruošiau savo dviratį ir šiandieną važiuosiu šiuo keliu, kuris tęsiasi iki pat Kristiansund miestelio. Esu važiavęs šito keliu su mašina, man šitas kelias nepaliko kažkokio labai didelio įspūdžio su mašina. Pamatysiu šį kartą su dviračiu, pažiūrėsim, kaip šiandieną bus. Ir oras šiandien labai geras, bangų beveik nėra, saulė šviečia, tai turėtų būti visai graži diena. Kai kurie sako, kad šiaurės kelias prasideda nuo Moldės miestelio. Ir per Moldės miestelį šią vakar pervažiavau, tai galite pažiūrėti video iš vakar, kol aš nuvažiuosiu iki šio kelio pradžios. Sutikau pirmąjį gyvūną šios kelionės metu. Gyvatėlė tokia maža. Susirangius čia stebi situaciją. Šiaip kelionė visai neblogai einasi ir buvo šioks toks pakilimas nedidelis. Su tom tašėm kažkaip lyg ir visai nieko. Kol kas atrodo gerai. Yra pati pirmoji kelionė su dviračiu, yra su visa manta, su visom tašėm. Ir šiandieną bus tokia pasibandymo kelionė, nes noriu išbandyti save, ar man patiks. Taigi sveiki atvykę į Atlanto kelią. Čia yra jo pradžia ir matote maršrutas tęsiasi nuo Bud miestelio iki, sakydamas, kad iki Kristiansundo apsirikau, jis tęsiasi iki čia, Korvog miestelis. Tai va tokia oficiali atkarpa gaunasi, bet kai kurie, kaip sakiau, sako, kad šitas maršrutas prasideda būtent nuo Moldės miestelio ir eina visą tą pakrantę iki pat čia. Ir netgi iki pat Kristiansund miestelio. Tai va vakar aš pravažiavau nuo šitos salos. Būtent važiavau čia visur. Pro Moldę. Ir čia sustojau Budo kempinge, kur išsimiegojau ir šiandien važiuosiu toliau. Ir grįšiu atgal tą pačią salą, kur ir pradėjau savo šitą dviračio kelionę. Ir šitas kelias yra garsus tuom, kad matosi Atlanto vandenynas arba Norvegijos jūra, galim sakyti. Kai kurios salelės dar čia matosi, bet ten jau toliau visiškas vandenynas yra. Ir jisai yra įspūdinga savo salelio gausa ir būtent įspūdingas tuom, kad yra nuvestas kelias per visas tas saleles. Yra gan daug tiltų ir padaryta gan meistriškai. Kai kurie tiltai netgi tokie išlenkti, labai gražiai atrodo. Tik yra bėda ta, kai tu važiuodamas keliu nematai to tokio gražaus vaizdo. Reiktų kelti droną. Šiandieną pabandysiu pakelti tenai, kaip ir
man rodos, nelabai galima, bet žiūrėsim. Iš toliau gal pakelėsi, gal matysis iš toliau kažkas. Kokį pliažą užmačiau, net nežinojau, kad toks yra. Žemėlapį nieko nebuvau pasidėjęs jokių taškų. Važiuojant nuo kelio pamačiau baltą pliažą ir čia daug mašinų prisiparkavę. O kone lietuviškas pajūrys. Čia netgi kopas tokios yra, nedidukės, vasarėlė, visi maudasi. Aš irgi mielų noriu išsimaučiau, bet dar laukia ilgas kelias. Sako, čia dar yra nuo šito pliažo labai fainas pasivaikščiojimo takas. Visiškai palei pakrantę, man siūlė netgi su dviračiu važiuoti, bet mano padangos netinkamos tam. Štai aš jau ir sėdžiu prie pagrindinio, galim sakyti, šito kelio objekto. Čia yra toks lenktas tiltas eina. Visą jau tą kelią įveikiau į tą pusę, tai trupučiuką grįžau. Dabar čia yra tokia apžvalgos aikštelė arba sustojimas, kur galima apeiti ratų aplink tokią uolą. Yra padarystas toks takas, metalinis takas toks, kur galima apeiti visą aplinką ir pasižvalgyti į vandenyną. Visas tas kelias, kuriuo važiavau su dviračiu, tai tikrai neprailgo, bet 30 km buvo iš vis be tiltų, be salelių, tiesiog buvo kelias palei jūrą su tikrai tokiom gražiom panoramom, su smėlėtais pliažais, gražių kalniukų tokių buvo, gražių uolų. Tikrai verta važiuoti, tik tai norėjusi daugiau laiko turėti, sustojinėti visur, kad ir tam pliaže išsimaudyti, būtų neprošal. Po to šalia tų pliažų yra toks labai gražus pasivaikščiojimo takas iki Švyturio, tačiau nejau, nors viena vietinė tenai gyvenanti mane sustabdė, sakė, tu gali važiuoti su dviračiu, čia pravažiuosi, viskas tvarkoja. Tačiau mano dviračio padangos nėra pritaikytos važiuoti tokiems tokiais takeliais, tai palikau kitam kartui. O tas pats pagrindinis kelias, kur važiuoja visi turistai, yra apie 8 km. Ir būtent aš dabar jame jau randuosi. Tai čia matosi didžiulis eismas, daug turistų, daug tų kemperių iš Vokietijos, iš Olandijos. Žodžiu, suvažiuoja čia iš visų, netgi pačių Norvegų atvažiuoja, aišku, pasižiūrėti. Tikrai su dviračiu yra visiškai kitoks jausmas važiuoti. Tuo labiau, kad dabar oras superinis, tiesiog saulė šviečia visą dieną, lieka tik tai minti ir grožėtis vaizdais. Kiek esu čia buvęs su mašina, tai pastoviai pravažiuoji su mašina, išlipi va šitoje aikštelėje, prasieini 5 minutės, pasidaro šalta ir sėdi mašina, važiuoji toliau. Tai irgi turbūt oras yra labai svarbu, nors
galima sakyti, kai yra labai blogas oras, kai yra tiesiog uraganas, kai didelis vėjas pučia ir didelios bangas pareina iš vandenyno, tada irgi yra įspūdinga čia atvažiuoti, pasižiūrėti, nes būna taip netgi, kad vanduo taškosi per tos bangus taip pakyla ir netgi atsimuša į tuos visus tiltus, į tas visas salytes ir netgi vanduo peršoka per kelią, būna taip. Atvažiuoja daug fotografų fotografuoti čia tokių dramatiškų vaizdų. Tai va, pats tas kelias, jisai buvo išrinktas kaip Norvegijos šimtmečio projektas, kaip Norvegijos šimtmečio statinys. Jisai buvo jau pradėtas planuoti, arba tokia idėja buvo šito kelio jau nuo 1905 metų. Aišku, tais laikais automobilių dar nebuvo, tai buvo svarstama čia statyti geležinkelio bėgius. Ir įsivaizduokit, būtų čia buvęs geležinkelis, bet tas planas taip ir nebuvo įgyvendintas, o kadangi pradėjo dauguma žmonių naudotis automobiliais, tada buvo prieita tokio sprendimo, kad būtų gal paprašiau padaryti tokį kelią tiesiog automobiliams per tas salytes. Ir tas kelias buvo pastatytas per, man taip atrodo, 6 metus, nuo 1983 iki 1989 metų buvo statomas, tai ir jis labai greitai išgarsėjo visam pasaulyje, kaip toks, pati Norvegija, man taip atrodo, jį labai išreklamavo, nes labai įspūdingos nuotraukos atrodo iš dronų, tais laikais gal iš lėktuvo būdavo. Tos dramatiškos nuotraukos daromos per audras. Važiavusi Norvegiją visą laiką matydavo šitą nuotrauką vos ne pirmuose puslapiuose. Tai buvo išreklamuotas labai stipriai. Tuo labiau buvo išrinktas kažkuriam Anglijos žurnale kaip geriausias, gražiausias kelias pasaulyje. Irgi išpopuliarėjo dėl to ir šiaip yra toks tikrai įspūdingas projektas. Tas kelias eina per daugumą salyčių. Kai kuriuose vietose yra tiesiog išpilti akmenis ir padaryti tokie kaip pravažiavimo keliai, o kitose vietose yra nutiesti tiltai. Vienas netgi yra toks, kaip sakiau, lenktas, labai gražiai atrodo, važiuojant tiesiog važiuoja ir tokį vingį padarai ant tilto. Tokias kelias, aš pavalgiau ką tik, tai trupučiuko dabar ilsiuosi, nes nesinori tiek privalgęs minti. Liko man dar 50 km grįžti atgal ir būsiu kaip išbaigęs šitą savaitgalį. Ir pasidžiaugęs šituo nuostabiu Norvegijos keliu ir nuostabiais vaizdais. Ir oras labai geras, pasisekė, džiaugiuosi. Na, pagaliau baigiau savo kelionę. Pirmąją savo kelionę su dviračiu. Iš tikrųjų, paskutinė atkarpa biškiuką nustebino, nes nesitikėjau, kad bus tokių pakilimų. Irgi tikrinausi viską per appsą, tenai rodė, kad bus gan lygus kelias, bet paskutiniai kokie 30 km. Tai buvo vos net paskutinio bėgio į kalną ir po to leidėsi į apačią ant greičio. Bet ši diena buvo taip pat nuostabi kaip ir vakar. Daug visokių vaizdų. Sunku, aišku, buvo filmuoti. Viską nuo dviračio filmavau su telefonu, kiek ten buvo galima, kur saugiau buvo, trupučiuką pafilmavau, bet kitą kartą reikės įsigyti gal kamerą fiksuotą prie vairo. Bus žymiai saugiau ir žymiai, gal netgi geresni kadrai bus. Bet šiaip kelionė nenuvylė, labai nustebino, nes kai keliauji su tašėm, tu atrodai kaip gal šiek tiek daugiau kaip keliautojas ir susilauki gan nemažai dėmesio iš kitų. Ir ne vienas priejo, kalbino, porą kartų prašiau, sustojęs prašiau vandens, tai įsikalbina, šneka su tavim, klausinėja viską. Viena tokia netgi paskutinį vietą, kur prašiau vandens, nes jau baiginėjosi vanduo.
mačiau kažkas pjauna žolės, užsukau, prašiau vandens, tai močiutė pamatė, nubėgo į namus, atnešė ledų, Coca-Colos šaltos tokios iš kameros, labai tokie iškart draugiški žmonės. Tai man iškart jaučiasi toks biškį daugiau dėmesio sulaukia. Tas irgi faina. Tai va, o šiaip, aišku, oras geras, tai čia neturėjo manęs niekas nuvilti, tik tai gal tos įkalnės šiek tiek sudėtingiau, bet žiūrėsim, kai bus sekantį kartą, kai pasitaikys blogas oras, gal visai keiksiu tada. Gal mesiu dviratį po sekančios kelionės ir sakysiu, ne, užtenka. Bet šį kartą patiko, viskas gerai. Bandysiu ir kitą kartą. Pradėjau čia triukšmauti, nes esu stotyje pasistatęs mašiną. Einu parkuotis, einu krautis viską į savo automobilį ir važiuosiu namo, pavalgyti, išsimaudyti ir, aišku, pailsėti. Iki sekančios kelionės.